būtent ankstesniu teistumu. Šiai dienai matom, kokia yra norma, kiek tai siejasi su teistumu, ir jinai yra pakankamai griežta, ir tokia norma yra tik nuo 2008 metų. Kur dabar, sakykime, problema ir aktualumas šios vietos ir šios straipsnio? Tai pirmiausia, yra registruoti du įstatymo projektai. Tiek vienu projektu, tiek kitu projektu siekiama tas normas švelninti. Ir pagrindinė mintis, kad manoma, jog esama griežta norma netitinka Europos žmogaus teisių ir, sakykime, teismo jurisprudencijos bei Europos Sąjungos teisės aktų. Ir šiomis dienomis, ne šiomis dienomis, bet mano žiniomis, yra bent du pareiškimai prieš Lietuvą, kuriuose, sakykime, ginčia asmenys jų neįrašymą į advokatus. Tie pareiškimai priimti yra pakankamai seniai, bet kadangi teismas yra pakankamai užimtas, kol kas jie dar nėra išnagrinėti. Labai trumpai, nedetalizuojant, čia galima būtų skaityti atskirą pranešimą, bendrai Europos žmogaus teismo jurisprudencija. Kaip žinom, vienareikšmiškai šiai dienai profesinė veikla yra prilyginta privataus gyvenimo sričiai, tai pirmiausia buvo Nimis prieš Vokietiją byloje, toliau Bigajevoje prieš Graikiją byloje tas buvo dar kartą užakcentuota, ten aišku situacija šiek tiek kita. Ir kadangi tais atvejais, kai liečiama advokato profesija ir negalėjimas jie verstis, jau tas rytis patenka Europos žmogaus konvencijos 8 straipsnis, savaime aišku, jam yra taikomas skaidrė pateiktas testas. Ir visos tos sąlygos yra išlaikytos, lieka atsakyti Europos žmogaus teisų teismui, ar tas ribojimas yra būtinas demokratinėje visuomenėje ir ar priemonės yra proporcingos siekiamam tikslui. Sakykime, šiai dienai į paskutinį klausimą vienareikšmiško atsakymo Europos žmogaus teisų teismas nėra pateikęs, nes tokio pobūdžio byla nebuvo nagrinėta. Tačiau visiems nepaslaptis, kad 12 metų gruodžio pabaigoje mes turėjome bylą prieš Lietuvą, kurioje kitu aspektu Europos žmogaus teisų teismas pasakė, kad kadangi nebuvo suteikta termino, kada pažeidimas gali būti peržiūrėtas ir iš naujo įvertinta, tai yra laikytina pažeidimu 8 konvencijos straipsnio. Čia aš kalbu apie garsią bylą, apie Pakso bylą, visi turbūt žinom. Tai yra buvo pasakyta, kad tai, kad Lietuvos įstatymai nesuteikia teisės peržiūrėti po kažkurio laiko asmens, kaip sakykim, charakteristikos ir visų kitų dalykų, tai jau yra laikytina pažeidimu ir kad toks peržiūrėjimas terminas turėtų būti nustatytas. Tai šitam kontekste kyla šiek tiek tam tikrų abejonių su tuo absoliučiu draudimu, bet kada ateityje asmeniu būti įrašytam į advokatus. Dabar truputėlį pačios Lietuvos teismų praktikos, jos iš tikrųjų nėra gausu ir būtent už tyčinį sunku arba labai sunku nusikaltimą teistas asmuo, kad pretenduotų į advokatus ir kad būtų su tuo susijusių bylų, man surasti nepavyko. Už nesunkius tyčinius nusikaltimus tokių atvejų yra pasitaikę. Tarkime, šitų pirmo atveju asmuo, būdamas advokatu, 96-2003 metais, baudžiamojo proceso metu įrašinėjo žinomai melagingus duomenis, daugiau kaip 30 atvejų buvo nustatyta, apie neva atliktus procesinius veiksmus, klastojo tardytojo parašus, tam, kad aišku būtų galima gauti išmokas iš valstybės. Už tai buvo asmuo baustas už dokumentų klastojimą ar sukčiavimą. Praėjus tam tikram laikui, 2007 metais, kuomet jau teistumas buvo išnykęs ir formaliai asmuo galėjo pretenduoti advokatus, tą žmogus iš naujo pakartotinai padarė. Ir aišku, vienareikšmiškai advokatų taryba pasisakė, kad šiuo atveju žmogus negali būti įrašytas į advokatus. Vien dėl to, dėl jo praeities, nes išvelgianti tai, kad jau formalus įstatymo nustatyti terminai kaip ir suėję. Analogišką sprendimą priėmė ir Lietuvos apeliacinis teismas šioje byloje ir manytina, kad iš tiesų tie pažeidimai yra grubus ir ypač jeigu žmogus versdamasis advokato praktiką, tai yra mes iš teisininkų tikimės aukštesnių standartų, etikos ir moralės ir panašiai, nusižengia, tai galbūt tas sprendimas ir yra pagrįstas. Ir galima būtų pacituoti teismo žodžius, kad teistumo išnykimas tik leidžia asmeniui kreiptis ir įrodinėti nepriekaištingos reputacijos atgavimą. O teismas turi ex officio nustatyti, ar praėjo pakankamai laiko, kad būtų galima objektyviai vertinti asmens reabilitaciją. Tai yra, asmuo turi pateikti aiškius ir įtikinamus įrodymus, kad laikėsi visų etikos ir disciplinos taisyklių bei neprarado kompetencijos. Kitoje byloje vėlgi
panaši situacija. Šiuo atveju buvo, aišku, tai ne advokatas, tai buvo valstybės pareigūnas, tardytojas, kuris pasinaudodamas tarnybinę padėtimi. Kelis kartus reikalavo kyšio į priėmį, už ką buvo nuteistas, o vėliau suėjus nustatytam terminui ir išnykus teistumui vėlgi pretendavo tapti advokatu. Prieš tai jis, aišku, pateikė visą dokumentaciją advokatų tarybai, apie save nepateikė informacijos apie teistumą ir jis buvo įtrauktas į advokatų padėjėjus. Po to išsiaiškinus tą faktą apie jo teistumą, jis iš advokatų padėjėjų buvo išbrauktas. Ir vėlgi, aišku, tai buvo bylos nagrinėjamos teismuose ir čia vėlgi yra ištraukos iš bylų, kas yra svarbu tuo atveju ir ką teismas turėtų atsižvelgti ir, aišku, šiuo atveju vėlgi asmens pareiškimas nebuvo patenkinamas. Ir vėlgi, čia labai galbūt pagristai teismas pasisako, kad privalo įrodinėti ir įtikinti, kad asmuo vykdė etikos ir disciplinos taisykles ir kad, sakykime, reabilitavosi, atgavo nepriekaištingą reputaciją, nes savaime bet kokių asmenų įrašymas anksčiau teistų į advokatų sąrašus gali ir dar labiau diskredituoti advokato vardą, nes kaip šiai dienai žinom, teisininkai ypač Lietuvoje visuomeniai didelio pasitikėjimo tikrai nekelia. Ir šiuo atveju ši byla priejo prie aukščiausio teismo, kuris, sakykime, labai sudėliojo gražius argumentus, į ką turėtų būti atsižvelgiamas sprendžiant dėl asmens reputacijos atstatymo. Tai yra ir pažeidimų pobūdis, ir kas nulėmė to pažeidimo padarymą, ar tos priežastys, kurios tai nulėmė, jau yra išnykusios, kaip pas mus elgiasi po to, ar jis reabilitavosi ir ar savaime, aišku, per tą konkretų laiką neprarado kompetencijos. Ir kaip matysim netrukus, iš tiesų šita teismų praktika iš esmės susišaukė ir su JAV patirtimi. Man pavyko surasti šiek tiek statistinės informacijos, kaip yra su ankstesniais teistumais ir asmenų prašymais įrašant į advokatus sąlyginai Amerikoje, nes advokatai sąlyginai naudojo todėl, kad, kaip žinom, Amerikoje teisinės profesijos nėra išskaidytos taip kaip Lietuvoje. Advokatas tai yra bendroji sąvoka. Kriminaliniai įrašai lentelė reiškia, kad įeina tiek asmens sąraštas, tiek įtarimai nusikaltimo padarymo, kaltinamasis aktas, neatsižvelgiant į tai, ar asmuo buvo nuteistas. Tai yra, kriminaliniai įrašai yra plačiau. Dabar pažiūrėsim, jeigu sunkus ir labai sunkus tyčiniai nusikaltimai, kaip matom, dalis prašymų atmesta, dalis prašymų yra tenkinta. Tai yra, JAV santykinai nėra tai absoliuti sąlyga, kad jeigu asmuo praeitie padarė tyčinį sunkų nusikaltimą, kad absoliučiai visais atvejais tai leidžia jo nebeirašyti advokatus. Mažesnių daugelio atvejų neįrašoma, bet yra ir išimčių. Bendrai, sakykime, čia išvardintos skaidrės sąlygos, į ką Amerikoje yra atsižvelgiama sprendžiant dėl asmens nepriekaištingos reputacijos, bet skirtingai negu Lietuvoje, tai nėra absoliutus sąrašas ir nėra kategoriškai teigiama, kad jeigu kažkuri iš tų sąlygų yra nustatoma, kad tai yra savaime asmuo diskredituojamas ir jis neturi teisės tapti advokatu. Kiekvienu konkrečiu atveju, kiekviena valstija turi savo, kaip gerbiami pranešėjai prieš tai išaiškino, savas taisykles ir jomis remdamiesi ir surinktų įrodymų pagrindų konkrečiai sprendžia, ar tas asmuo atitinka tos reikalavimus ar netitinka. Ir čia, kaip matom, tos sąlygos yra įvairiausios, kas labai galbūt būtų įdomu, plagijavimas ar kitoks nesąžiningas elgesys studijų metu. Tai yra, asmuo vertinamas ne tik tai jau įrašytas į profesiją, bet ir jo kaip studento elgesys, nes jeigu jis buvo nesąžiningas studijų metu, tai savaime kaip ir rodo, kad galbūt tai jau jo genuose yra. Dabar čia labai trumpa, sakykime, apžvalga, kaip yra atskirose valstijose reglamentuojama, mokslinė literatūra išskiria skirtingai, nuo 3 iki 9 valstijų, kuriuose yra taikoma griežta tvarka. Tai yra analogiška Lietuvai, kad jeigu asmuo teistas už tyčinį nusikaltimą, tai jis pagal teisės aktus negali pretenduoti į advokatus. O didžioji dalis valstijų tokio griežto reglamentavimo nesilaiko, tačiau kiek man pavyko praktiką ir atskiras bylas pasižiūrėti, praktikoje yra įvairiai. Tai yra net ir griežtose valstijose, kai kuriais išimtinais atvejais suteikiama teisė praktikuoti ir atvirkščiai, nors formaliai asmuo ir turi teisę praktikuoti, bet įvertinus įrodymų visumą, komisija nusprendžia, kad šiuo konkrečiu atveju jam tokia galimybė nebus suteikta ir teismas tai grindžia visuomenės prioritetų, advokato prestižu ir panašiais
atvejais ir aplinkybėmis. Labai įdomios iš tiesų yra bylos. Nežinau, kaip čia mes su tuo laiku, tų bylų, aišku, būtų galbūt ir įdomu, bet gal tuomet apsiribosiu, tarkime, Oregono byla, MacBears byla. Šioj situacijoj pirmą kartą asmuo, sakykime, vienu iš nedaugelio atvejų buvo suteikta teisė jam būti įrašytam į advokatus. O situacija buvo tokia, kad asmuo prieš 15 metų buvo nuteistas už labai sunkų tyčinį nusikaltimą, narkotinių medžiagų laikymą ir pasikėsinimą platint su bendrininkų grupe kokainą. Tačiau tas asmuo buvo nuo 15 metų priklausomas nuo narkotikų. Būdamas kalėjime nustojo juos vartoti, pradėjo studijuoti, iš kalėjimo pradėjo grįžęs dirbti tokiausius darbus, pamažu kilo karjeros laiptais, darbdavių buvo įvertintas kaip perspektyvus ir kaip labai kompetentingas, baigė teisės studijas, po to psichologai jį vertino labai teigiamai, kad jis, sakykime, atsikratė savo narkotikų priklausomybės ir tos ydos, kurios įtakoje jisai darė tą nusikaltimą. Tai yra, iš esmės, susipažinus detaliai su byla, teismas pritaikė išimtį šitoje byloje, remdamasis tuo, kad asmuo ir sugebėjo įvardyti savo ydą ir ją pašalinti, ir tai galėjo paliudyti atskiri liudytojai toj konkrečioje byloje. Ir tuo pagrindu jis buvo įrašytas į advokatus. Neišvengiamai aš turiu paminėti King's bylą, kadangi jie parodomas skirtingų valstijų skirtinga praktika ir reglamentavimas. Konkrečiai King's byloje asmo būdamas pareigūnu, turėdamas teisę naudos šaunamą į ginklą, būdamas bare po nesėkmingo laikymo profesinio egzamino, šiek tiek išgėręs, sukonfliktavo, paskui išėjo į lauką, ten su tais, kuriais konfliktavo, kažkas dar įvyko ir to pasekoje jisai iššovė ir įvyko sužeidimas tyčia sunkiai dviejų asmenų. Ir to pasekoje, aišku, jis buvo nuteistas. Ten tos faktinės aplinkybės pilnai nebuvo išaiškintos, vieni taip teigia, kiti kitaip, bet išėjęs iš kalėjimo baigė mokslus, jis buvo ypatingai ten geras, gabus, daug visokių liūdimų ir panašiai ir panašiai, ir Teksase jam buvo suteikta teisė praktikuoti. Jis ten praktikavo 9 metus, ta praktika buvo labai sėkminga, dėl šeiminių aplinkybių persikėlė į Arizonos valstija. Čia vėlgi jis išsilaikė reikalingus egzaminus ir paprašė įrašyti jį į advokatus toje valstijoje. Ir šioje valstijoje tokia teisė jam nebuvo suteikta. Tai čia labai tai įdomu ir pagrindinai buvo remtasi tuo, kad Teksaso valstija ir Arizonos valstija taiko skirtingus standartus ir kad šioj konkrečioj byloj asmuo neįrodė reabilitacijos. Teksasas reabilitacijos kaip ir neprašo, Arizona prašo, o šioje byloje šitas asmuo negalėjo įvardyti, kokia jo charakterio silpnybė ar yda įtakojo šaudimą. Ir jeigu jis nesugebėjo įvardyti tos ydos, reiškia, jis jos ir neįveikė, ir bet kada galbūt ta problema vėl iškils. Ir to pasekoje pasakė, kad to nebus. Na, yra čia dar įdomių bylų, bet dėl laiko saukos tuomet aš jų nebeminėsiu. Čia dar, sakykime, šiai dienai Amerikoje yra sugriešintas įrodinėjimo standartas, kas dar labiau užkerta kelią asmenims praktiškai įrodyti nepriekaištingos reputacijos atgavimą, nepriklausomai nuo to, kad įstatymai kaip ir tą leidžia. Na ir, sakykime, mano asmeninė nuomonė, panagrinėjus tiek įstatymus, tiek valstybės kitos praktiką, tiek Europos žmogaus teisės jurisprudencija, manytina, kad esamas reglamentavimas advokatūros 8 straipsnio yra galbūt šiek tiek per griežtas. Tai yra, nes yra besąlygiškai visam gyvenimui asmenims atimama teisė pretenduoti į advokatus. Galbūt reikėtų šiek tiek tą sąlygą pašvelninti, numatyti tam tikrą terminą, kuriam suėjus galbūt būtų suteikiama galimybė per naują įvertinti tą asmenį kaip tokį. Savaime aišku, tai turėtų būti išimtis iš taisyklės, turėtų būti ypatingai didžiuliai nuopelnai to žmogaus, tam, kad būtų galima aplamai galvoti apie jo galimybę pretenduoti į tą specializacija. Ir visų pirma, aišku, turi būti įvertinama ir pasveriama tiek visuomenės interesas, tiek profesijos prestižas ir tas asmuo ir jam turi tekti pareiga įrodinėti, kad nenukentės nei profesija ir kad visuomenė iš to laimės, bet nepraras. Ir kuo asmens
nusikaltimas sunkesnis, tuo didesnė našta ir tuo daugiau gerų darbų visuomenėje jisai turi padaryti ir tai rodyti. Tai būtų trumpai tiek. Ačiū uždėmesi.